Neverta skambint, einam atgal. Atnešiu jūsų daiktus. Puiku. Duok užsakymo lapą, viskas sutvarkysiu. Ne, jau viskas sutvarkyta. Tikrai? Tikrai. Labai gerai. Koks mūsų kambarys? Jūsų kambarys 112, 114. Tikriausiai suklydot, mes susakėm vieną kambarį. Ne, viskas gerai, paprašiau, kad pakeistų įdomą. Ačiū, kad pranešiai. Pasirašykit čia. Gerai, ačiū. Ačiū, kad leidai vairuot. Ir ačiū, kad parvežiai. Mums daug smagiau kartu, kai sutarėm, nei tada, kai pykstamės. Taip. Gal nori žiūrėt, ko nors atsigert? Ne, geriau nereikia. Gerai, kaip nori. Nors gaila. Rytoj mokyklai pasimatysim. Siaubas, vėl į mokyklą. Bet atostogos buvo smagios. Taip, tikrai. Baigės geriau nei prasidėjo, ar ne? Jei tavo mama namie, galėčiau užeiti pasisveikinti. Ne, jos nėra. Dabar dar negrįžusi iš Europos. Negrįžo? Ne. Pasikalbat, kaip jį sekas? Pastaruoju metu pasikalbam labai retai, beveik niekad. Jį visada važinėja. Nežinau, kur skambint. Tiesą sakant, jį niekad neskambina. Jai nepatinka telefonu kalbėti. O tu dėl to liūdi? Ilgiesi jos? Ne, ne, tegul daro, ką nori. Nors ne, man labai sunku. Bet to tenka su tėvu gyventi. Panašu, kad jis jau namie. Viso. Viso, Pablai, Pablai. Jei nori, gali ateit pas mane vakarinės. Pabandysim paskambint tavo mamai, gal pavyks. Tikrai? Tikrai. Galima? Galima. Puiku. Pablai! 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 Kas atsitiko su Lema? Pane, jums skambinam. Alio? Mora? Kas atsitiko, Mora? Kodėl skambini? Ne. Nutildink šunį su Lema. Mora, ne. Neskambinėk čia. Jis... Draudžiu tau su juo kalbėti. Net telefonu. Tu jam nereikalinga, jis apie tave net neklausė. Ne. Draudžiu skambint, Mora. Viso. Sulema? Ponė? Jei ponė dar kartą paskambins, iškart padėk ragelį. Gerai.